Verslo pulsas. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, jūsų dėmesį laida Verslo pulsas, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Šiandien laidoje kalbame apie arbatpinigius ir jų palikimo kultūrą Lietuvoje. Kokios stebimos tendencijos, kokios naujovės, kaip kinta lankytojų įpročiai paliekant arbatpinigių aptarnaujančiam personalui. Ypač, kai smulkių grinųjų judesys rinkoje itin sumažėjęs. Kai pačių paslaugų teikimo įstaigų vadovai sprendžia arbatpinigių palikimo darbuotojams klausimus, ar lietuviai dosniai dalina arbatai, kokių šalių klientai yra patys dosniausi ir kaip arbatpinigių kultūra skiriasi kitose šalyse. Malonu pristatyti laidos pašnekovus, studijoje vieši Mykolas Junevičius, Lūkiškių kalėjimo 2.0 barų vadovas. Sveiki, gerbiamas jo. Sveiki. Mykolai, ir nuotoliniu būdu su mumis prisijungia yra nešiojama arbatpinigių skaitytuvo įmonės Tipit bendrai kūrėjas Juozas Piekuras. Sveiki, gerbiamas Juozai. Sveiki. Ir dar turi, mums irgi labai malonu, ir dar turime aptarnavimo skyriaus srityje, atsiprašau, dirbančią Jonę Paulytę. Sveiki, gerbiama Jonė. Sveiki. Taigi, Mykolai, 78% Lietuvos gyventojų, kurie lankosi baruose ir restoranuose, teigia paliekantis arbatpinigių. 48% tai daro visada ir 30% kartais. Tokie duomenys buvo paskelbti prieš metus, atlikus visuomenės apklausą. Beje, Juozai, jūs tikrai žinote tuos duomenys ar ne, kiek žinau, jūs ir dalyvavote inicijuojant šitą apklausą. Mykla, bet jūs esate tas, kuris rinkoje tiesiogiai dirba. Pasakykite, tai mažai ar daug tokie skaičiai? 78% palieka arbatos. Kadangi čia kalbama yra apie visos Lietuvos gyventojus ir visos Lietuvos barus, restoranus, tai labai priklauso nuo vietos apie, tiek nuo miesto, tiek nuo vietos, apie kurią kalbam. Vienoje vietoje gali būti, kad visi 100% lankytojų palieka arbatpinigius, kitoje vietoje galbūt niekas, bet šiaip, iš esmės, tai jo, per paskutinius tikriausiai 10 metų, kai aš dirbu baruose, tai dabar populiarėja šitas palikimas arbatpinigių ir daugėja žmonių, kurie palieka. Kurie palieka arbatą už aptarnavimą. Jonė, jūs šioje rinkoje esate, kaip sakėt, 7-8 metai. Ar sutiktumėt, kad auga arbatą paliekančiųjų žmonių? Aš manau, kad skaičius išlieka panašus, iš tikrųjų, bet labai teisingai Mykolas pasakė, kad yra vietų, kur žmonės yra pratę visada palikti tas arbatas, kurios vietos ir koncentruojasi ties tą, kad suteikti gerą aptarnavimą, kitose vietose tai nueina į antrą planą. Tai turbūt dėl to ir skirtingi tie skaičiai yra. Mykolai, kalba apie skirtingas vietas lankymo, ar ne? Tai kokiose vietose nepalieka, arba tokie jau renkasi, kurie na, nenori su arbatpinigiai skirtis? Tai čia savaime, aišku, kur jaunesnis, nu, ta prasme, jaunesnis žmonės renkasi, tai ten studentų barai, kuriam galbūt yra kaip striukiau su pinigais, tai kur kiekvienas centas yra, nu, ir euras yra brangus, tai tikriausiai, kad iš kitos pusės, kur renkasi publika, kad ten populiaresni žmonės, daugiau uždirbantis ir panašiai, tai čia lygiai taip pat tose vietose dažniau ir daugiau palieka. Jonė, sakykite, o kalbant apie socialinį sluoksnį, visuomenės užimamą padėtį, išsilavinimą, ar čia skirtumai matomi yra? Aš per savo visą patirtį pastebėjau, kad visiškai neturi skirtumą, ar tas žmogus žinomas ir nežinomas, kad tie žmonės, kurie yra ir labai žinomi, tai jie visiškai nėra pratę palikti arbatpinigų, kartais net nėra pratę susimokėti už savo gėrimus, tai tikrai čia nėra skirtumo, kokiam socialiniam sluoksniui tie žmonės yra, ne tik savo, ar žinomi ir nežinomi. Juozai, kreipiuosi į Jūs, žinau, kad šį klausimą irgi kėlėt savo apklausoje. Ką Jūsų apklausos duomenys rodo? Turite minėti apie žmonės, kurie palieka. Taip, apie socialinį sluoksnį, apie išsilavinimą. Kiek žinau, irgi nagrinėjote šį kampą, šį pjūvį. Aš manyčiau, kad mes galbūt labiau tuo metu, kai atlikom apklausą, mes analizavom, kokios priežastys pagrinde, dėl ko žmonės nepalieka arbatpinigių ir pagrinde buvo dvi priežastys laiminčios. Tai pirmoji, aišku, kažkas nepatiko su aptarnavimu, servisu, maistu, gėrimais. Antroji tai buvo tai, kad na, tiesiog neturi grinųjų pinigų. Tai man buvo tai aktualu suprasti. Tačiau, ką aš galėčiau pakomentuoti iš dabar mūsų jau metų laiko patirties dirbant su arbatpinigiais, kad
ne visada lemia, ne vien tik klientai lemia, ar jie palieka arbatpinigius ar nepalieka. Tas pats klientas vienur gali palikti arbatpinigių, kitur galbūt jisai nepaliks. Mano akimis ir ką mes matom iš statistikos, iš duomenų, kad labai priklauso iš tiesų nuo vietos, labai priklauso nuo personalo, koks yra dirbantis, labai priklauso nuo to, ar toje vietoje yra bendruomeniškumo jausmas, ar personalas pažįsta klientus, ar klientai pažįsta personalą, ar darbuotojai yra dirbantis ten laimingi, ar tai yra vat, ilgalaikiai darbuotojai ir tos vietos, kurios rūpinasi personalu, kurios rūpinasi klientais, aptarnavimo kokybės gerinimu, jos ženkliai uždirba daugiau arbatpinigių. Tai man atrodo, arbatpinigių palikimo ar nepalikimo klausimas abipusis, kadangi tai yra atsidėkojimas, tai yra šis tarp klientų ir aptarnavusio personalo. Tai labai priklauso nuo abiejų pusių. Mykolai, Juozas užčiapė labai svarbius dalykus, ar ne? Laimingas personalas bus laimingas ir klientas, taip, ar ne? Taip, taip. Bet kad laimingas personalas būtų, jį reikia motyvuoti. Ir arbatpinigiai yra vieni tų, kurie motyvuoja personalą. Taip, taip, teisingai. Grynaisiais atsiskaitimas nuosekliai mažėja, ar ne? Ir na, iš tiesų, aš pati atsiskaitau praktiškai vien tik tai kortele ir man kai kur norisi palikti tos arbatpinigius, bet aš tiesiog negaliu, nes nėra kaip žmogui palikti to arbatpinigių, taip? Kaip versas sprendžia arbatpinigių problemą, kad jų personalas gautų tą motyvacinį momentą kaip arbatpinigis? Tai vat, taip ir sprendžia vat, su Juozo aparačiukais. Čia, aišku, irgi yra kitas dalykas, ar direktoriai, savininkai yra linkę įsigyti šitos aparatus tam, kad jų darbuotojai galėtų užsidirbti ne tik grinais pinigais arbatpinigių, bet ir kortele. Tai kurie direktoriai ir savininkai vietų yra linkę, tai čia automatiškai prisideda labai didelis dalykas ir personalui. Jie turi labai didelį, nu, padidėję, aišku, motivaciją atlikti gerai savo darbą. Jo, kad, nes žinai, kad ir jeigu žmogus pasakys, ai, čia, sorry, neturiu grinų, tai tu visą laiką gali jiems ištiesti aparačiuką ir sakyti, tai nieko tokio. Prašau, jūsų noras bus patenkintas, ar ne? Juozai, apie jūs, apie aparačiukus, ar ne? Kaip suprantant, čia metai laiko, tai yra naujovė rinkoje. Kaip viskas vyksta? Kaip procesas vyksta apskritai? Du momentai būtų įdomu, kaip techniškai tai yra įgyvenimą ir ar verslas domisi aktyviai šiais aparačiukais, kaip Mykolas sakė. Tai verslas apskritai jau kurį laiką domėjosi galimybę priimti arbatpinigius banko kortelėmis ir buvo įvairiausių sprendimų, bandymų tą padaryti įvairiais aplikacijomis, QR kodais ir kitais būdais. Ne visi jie prigijo. Mūsų atveju mūsų sprendimas priima arbatpinigius per atskirą kortelių skaitytų ir tas lėšas, tos pinigus perveda tiesiai aptarnaujančio personalo asmeninės sąskaitas. Tai mes iš principo padedame klientams atsidėkoti jiems patogiu būdu banko kortele, telefonu ar kitų įrenginių. Darbuotojams padedam gauti papildomas pajamas iš tų klientų, kurie potencialiai nepaliktų arbatpinigių dėl to, kad neturi grynųjų pinigų, norėtų tai padaryti. O verslų savininkam mes padedam iš tiesų, tai yra papildoma priemonė skatinti darbuotojus, pritraukti naujų darbuotojų, išlaikyti darbuotojus, leisti jiems uždirbti daugiau pinigų, prisitaikyti prie esamos tos technologinės aplinkos ir padėti tiesiog darbuotojam gauti tas pajamas, kurių jie negalėjo gauti. Tai sprendimas veikia apjungdamas visas tris šalis ir leisdamas tą transakciją padaryti tiesiai asmeninę sąskaitą. Taip, Juozai, bet ar verslas, restoranų, aptarnaujantis verslas domisi perspektyvą, alternatyvą griniesiams arbatpinigiams būtent jūsų produktus? Mes ypač tą pastame iš tų taškų, kurie tokie, galima sakyti, labiau matomi, flagmanai, žinomi, kurių klientai yra bendruomeniški, kurie rūpinasi savo darbuotojais ir jie dažniausiai be klausimų supranta, kad na, taip, tai yra priemonė, taip, jinai kainuoja ekstra pinigus, nes visa infrastruktūra, įrenginiai, palaikymas, priežiūra, visą tai kainuoja, bet tai suteikia galimybę motivuoti darbuotojus ir uždirbti jiems daugiau pinigų. Tai iš tų įmonių, kurios matom, kad rūpina darbuotojais, kurios yra tokios galbūt ryškios matomos šito industrijoje, jos buvo vienas iš pirmųjų, kurios kreipėsi. Mm-hmm.
Mus, vėliau matom, kad grįžta ir tie klientai, kurie galbūt pradžiai nematė tokios didelės problemos arba galbūt ne taip rūpinosi savo darbuotojais, bet matyt pajautė, pamatė kituose taškuose, galbūt išgirdė komentarus, kad na, tie ekstra pinigai, jie vis tiek kažkur tai dingsta, jie pas mus grįžta ir po metų matom klientus, su kuriais mes kalbėjom prieš metus, kurie galbūt dvejoja, nematė tame didelio poreikio, dabar jau jie grįžta ir sinuoma ir naudoja mūsų sprendimą. Tai rinka plečiasi. Jonė, norėčiau jūsų klausti, ar jūs dirbate su arbatpinigių skaitytuvais, ar turite tokią priemonę? Taip, turime ir dirbame jau virš metų, manau, nuo pat atsiradimo pradžios dirbam. Iš tikrųjų, mūsų vietoj tai labai pasiteisino, tikrai nemažas mes pajamas uždirbam būtent iš taip pat tų aparatų. Mūsų svečiai labai patenkinti, būna net ateini ir iš karto sako, atneškite aparačiuką, jau žmonės ramiau jaučiasi, jiems nereikia galvoti prieš ateinant pavalgyti, atsigerti apie kažkokius grynus pinigus, galima atsipalaiduoti. Tai tikrai pasiteisino ir tikrai aš tai bent jau, kadangi ilgus metus dirbu šitą darbą, tai esu labai patenkinta, kad atsirado toks dalykas. Ir jo netikriausiai pradingsta tas pasiteisinimas, va, kai Mykolas sakė, nu neturiu aš ar ne, grinauju, kaip ir sako, paduodė aparatą, prašau, sprendimas yra. Taip, ir pats tas pats aparačiukas, tam su kita ratuka žmonės, jau jiems yra pramoga, čia kaip kažkoks žaidimas, sukti tą ratuką į kitos arbatpinigų sumos. Tada prasideda lenktynės, kas daugiau čia išsuks, tai nu, mes tai dėl to tikrai nesiskundžiam. O žiūrėkit, dar toks momentas, kartais žmonėms gal atsiranda toksai klausimas, ar tikrai tie pinigai pasieks mane aptarnavusi asmenį? Tikrai atsiranda. Tai mes iš tikrųjų patys turim programėlės telefonuose, kur mums, nu, mes matom, kada ir kiek man palieka tos arbatos, tai ir būna ir žmonėm papasakyti, tai jiems įdomu, jie tada pasitikė, kad viskas čia yra skaidru ir visi patenkinti. Aš galėčiau papildyti, kad mes kai kūrėme šitą sprendimą, atlikome tą pačią rinkos apklausą, domėjomės, kokie žmonių įpročiai ir vienas įdomiausių dalykų, ką jie mums įvardino, kad klientai, lankytojai, būtent restoranų kavinių, jiems yra svarbu, kad skaidrumas, kad darbuotojas gautų sumą, kurią jam yra paliekama. Na, vėlgi tai yra baltos pajamos. Tai matome, kad visuomenė, žmonės, tie lankytojai rūpinasi tokiu, na, tokia socialinė atsakomybė prieš tą darbuotoją, kuriam palieka, tiek prieš valstybę. Tai vat, technologija būtent šitoje vietoje ir galina padaryti tą skaidrumą, kad pinigai kažkur nepasilieka ten ar darbdavio pusėje, ar kažkur tai kažkokiuose dideliuose tarpininkų sluoksnėse, tai visa sumakinauja aptarnausiam personalui į jo kišenę. Mykolai, kaip jūs stebite, kaip pas jūs vyksta skaitytuvų naudojimas, ar nebūna taip, kad vat, ateina žmogus, pasako, neturiu, kaip sakant, grinųjų, duodamas skaitytuvas, jis vis tiek atsisako mokėti. Būna tokiu? Nu, čia, kadangi čia nėra prievalė mokėti, tai jis gali atsisakyti, tai viskas čia tvarkoja, bet būna labai žmonės, kurie galbūt rečiau eina į miestą, į koncertus, į ten spektaklius ir panašiai, tai jam būna toks maloni nuostaba ir tame tarpe ir užsieniečiai labai irgi stebisi ir džiaugiasi, kad gali palikti kortelę, nes kadangi ne visos vietos turi Vilniuje šitos aparatus, tai būna, kad net palygina, kad va, buvom prieš tai čia nebuvo galima palikti, nors labai fainiai aptarnavo, o va, pas jūs galima palikti ir labai džiaugiasi šito dalyku, tai na, iš tiesų, kai gerai aptarnauja, tai labai norisi tikrai palikti tos arbatos ir nemenkos norisi palikti arbatos. Apskritai, kaip lietuviai atrodo Europos kontekste palikdami arbatos? Jo, aš nežinau, gal jūsų čia klausimas būtų, jūs geriausiai pasakytumėt, ar mes lietuviai neskriaudžiamus aptarnaujančio ir gerai aptarnaujančio personalo palikdami arbatos? Manau, kad tikrai ne, ir lietuviai tikrai palieka tos arbatos pakankamai. Aš manau, kad kitose, gal labiau Skandinavijos šalyse, jie neturi kažkokių, kaip čia, tradicijų palikti, arba yra kai kurios šalys, kur tenais yra iš karto skaičiuotas aptarnavimo mokestis. Kiek žinau, Lietuvoje tikrai nedaug tokių vietų, tai Lietuvai kažkaip tikrai šaunuoliai šiuo atžvilgiu.
O ko, užsiminėt skandinavus, bet kurių šalių turistai, lankytojai, na, labiausiai nenori palikti arbatos? Ar matot kažkokias tendencijas? Aš kažkaip neklausinėju, kodėl jie nenori tas arbatas atlikti, bet vat, pastebėjau, kad būtent, sakau, skandinavų šalis, gal italai kokie, ispanai. Jo, ispanai, visoka. Portugalai, jo. Nemėgsta palikti arbatos, ar ne, ja, Mykolai? Dažniausiai. Dabar gal keičiasi jo, aš irgi, va, kai dirbau ten, kur Jonė dirba dabar, tai būdavo tokia tendencija, kad jeigu ateina portugalai arba ispanai, tai, nu, žinai, kad kaip ir, jeigu gausi, tai gausi mažai, tai va toks. Skupios šalys, ar ne? Ne, pas jos gal tiesiog tradicijos nėra tokias ir... Pas jūs nėra tradicijos, ar ne? Tikriausiai, ne, čia nelabai gali sakyti, kad skupia. Juozai, jūs gal nagrinėjat kitų šalių pavyzdžius ir kaip kitos šalys tvarkosi, kokios jūsų būtų išvalgos, kaip ten vyksta su arbatpinigiais? Be abejo, mes tikrai stebim, analizuojam kitų rinkų įpročius, kadangi planuojam plėtrą į kitas Europos ir ne tik šalis su savo sprendimu, nes problematika yra visur panaši, tačiau tikrai taip, kai kurios šalys yra labiau linkusios, kai kurių šalių gyventojai palikti arbatpinigius, kai kurių šalių mažiau. Tai tikrai pritarčiau, kad Skandinavijos šalys, galbūt labiau pietų šalys, jos iš vienos pusės Skandinavai dėl ekonominio lygio ir aukštų atlyginimų galbūt neturi tokios tradicijos, tačiau kiek bendraujam už gerą servisą, tenais taip pat yra paliekam ir batingi, galbūt ten ne 10-15%, galbūt mažesnės sumos, bet jie yra, taip galima sakyti, šikštesni arbatpinigiai. Mm. Tačiau mes labai labai matom gerą pavyzdį, tai Jungtinės Amerikos valstijas, kur vidutinis arbatpinigio ta suma yra beveik 20%. Ir tenais, jeigu nepaliekam arbatpinigių yra už kažkokį servisą, ar tai taksi vairuotojų, ar restorane, kavinį, tai gali, arba jeigu paliekite 10%, gali pasivyti gatvį ir klausti, kas buvo ne taip, nes kultūra yra arbatpinigių labai aukštam lygi ir tikrai visur yra padėkojama, atsidėkojama, na, apie 20% yra paliekama tų arbatpinigių. Tai turime iš vienos pusės Ameriką, iš kitos pusės galbūt tas skandinaviškas šalis, kurios šikštesnės, tai mūsų akim Lietuva yra taip, na, per vidurį ir visai neblogai mes negailim arbatpinigių už gerą servisą. Juozai, na, Jungtinės valstijos, tai arbatpinigių rojus, kaip supratau, ar ne, bet ar jie pažangūs, ar jie turi, pavyzdžiui, tokius nešiojimus skaitmeninius aparatus, kaip kokius mes turim čia diegiam Lietuvoje? Labai, labai Amerikos reguliacijos mokestinės mokėjimų yra labai skirtingose valstijose, tačiau vienose valstijose galima rasti skaitytuvus, kurie priima patys, o tie įprasti kortelių terminalai priima arbatpinigius, bet reikalinga yra apskaita tokiu atveju papildoma. Kitose valstijose ar kitose restoranuose tiesiog paprašo parašyti tušinukų arba šatinukų, norima palikti arbatpinigių sumą ir po to dienos pabaigoje kažkas turi suskaičiuoti, suvesti į apskaitos programą, paskirstyti pagal pradirbtą darbo laiką ir panašiai. Tai ten galbūt žmonės turi būdų palikti arbatpinigių kortelėmis, tačiau visas tas apskaitos ir valdymo ir paskirstimo ir skaidrumo klausimas yra dar vis nesuvaldytas. Tai va. Dar labai smalsu, kaip pavyzdžiui tolimesnė šalis, tokie, va, pavyzdžiui, tolimieji rytai, mūsų Japonija, Korėja, gal turi žinių, kaip ten viskas vyksta? Ten žmonės. Mano žinias, Japonijoje palikti arbatpinigius yra blogo tono ženklas. Tačiau man pačiam teko keliauti po Tailandą, teko Afrikos kai kuriuose šalyse būti, tai na, ten praktiškai už parodymo kelio arba ten kažkokios artimiausios parduotuvės jau prašo tavęs arbatpinigių, gal dėl to, kad mato, kad tai yra turistas, bet tenais tie tos mažos vertės kultūros jos tiesiog keliauja iš rankų į rankas, kaip kažkokia arbatpinigė arba padėkojimas už net ir menkiausią kažkokią tai pagalbėlę turistui. Tai va. Tai mūsų mes visai neblogai atrodome tada su savo arbatpinigiais ir sprendimais, kaip palikti negrynaisiais, ar ne, arbatpinigių. Ir pabaigai, labai norėčiau visų trijų paklausti apskritai, kaip jūs matote arbatpinigių kultūros Lietuvoje tendencijas, kokios jos gali būti, ar Lietuvai dar gausiau paliks arbatos, gal sumos bus kitokios didesnės. Mykolai, pradėkim nuo jūsų ir paskui eisim toliau. Tai aš tai manau, kad iš vis šitas vat, būtent tipit būdas atsiskaityti už gerą aptarnavimą yra toksai žingsnis į priekį,
tam klausime, kad dėl palikimo ir nu, to šikštumo nebuvimo. Nebelieka, to klausimo net ir grinuoja. Jo, kai yra daugiau būdų, kaip gali atsidėkoti, tai automatiškai nu, norisi, jeigu tave gerai aptardauja, tau pakelia nuotaiką arba bent jau nesugadina, tai čia labai toks, nu, kaip ranka pasiekiamas dalykas. Jo, ne, kaip jūs matytumėt savo didžiausią motivatorių? Aš tai nežinau, aš manau, kad priklausys nuo to, ar labai keistas kainas restoranuose, baruose, nes dabar kyla, bet kol kas atrodo, tai arbatpinigų toks pat kiekis, kaip ir buvo anksčiau. Manau, kad dar patobulės ir pats stipitas, galbūt tas aparatas bus kažkoks gal tokio mažesnio dydžio, gal ten kokio, kaip su kažko aš nekėjom, ar laikrodukai atsiras, kur turės padavėjai, tai iš viso bus labai patogu dirbti ir manau, kad viskas bus gerai. Juozai, laikrodukai. Aš manau, kad arbatpinigiai šiaip yra labai graži tradicija padėkoti, atsidėkoti, skatinti personalą, skatinti restoranus, kavinės tobulėti ir tas ryšys tarp kliento ir aptarnaujančio personalo, jisai turi būti puoselėjamas ir palaikomas. Mūsų kaip techninio sprendimo kaip čia paskui, tikėjų yra iš tiesų užduotis skatinti ir palaikyti šitą tradiciją. Galbūt ateis kažkokių naujų sprendimų, kurie tą padės. Prašom, kuo tik tai labiau palaikyti šitą tradiciją ir skatinti žmonės atsidėkoti ir palaikyti mus kiekvieną dieną aptarnaujančius padavėjus ir barmenus, nes jie daro tikrai labai didelį darbą ir palaiko mūsų gerą nuotaiką ir gerą laiką. Šito gražių palinkėjimų ir pabaigsime laidą. Noriu priminti, kad šiandien Žinių radijoje laidoje Verslo pulsas svečiavosi Mykolas Junevičius, Lūkiškių kalėjimo 2,0 barų vadovas. Toliau nuotoliu su mumis kalbėjosi Juozas Piekuras, kuris yra nešiojamų arbatpinigių skaitytuvų bendrovės Tipit bendra įkūrėjas. Ir Paulė. Atsiprašau, Jonė, labai ir vardas, ir pavardė tokia gražus, kad ir maišosi. Jonė, kuri aptarnavimo srityje dirba 7-8 metai. Laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė, jūs ir toliau likite su Žinių radiju. Verslo pulsas.